visi krepšinio aistruoliai, BetSafe LKL jūs kviečia vėl sutelkti visą dėmesį į šalies krepšinį ir kviečiame jūs į Prienus Lavrinovičių. Ir Dominiko Mavros perdaimą perskaito Eigirdas Žukauskas. Iš karto 3 sekundės Vytauto atakė Edvinas Šeškus. Paskutinė sekundė atakuoja taikliai. Susikūrė progą metimui. Šaunas Brauktas atsidarė taškų sąskaitą prieš tai, o čia labai gražus. Poilsi komandos draugams iš starto penketo. Prienai įgautų papildomos galios, kurios retai kada turi. Su gynyba atkovoja dėl atšokusių kamuolių. Po 7 atkovoja vidutiniškai, na ir antra jis yra svarbus krepšininkas baudos aikštelėje. Vytautas 3 iš 12, nestebuklingi skaičiai. Minėtas, 3 taškai. Komandos draugai ir manau, kad tai yra komanda, kuri šiandien bent jau rungtynės pradėjo tikrai susitelkus ir užsivedusius. Skučas, 3 taškai. Ir prieš Šepukaitį nėra kaip atsilaikyti Vytautui. Dar ir klysta aikštelės šeimininkai, Jasaitis gali bausti ir baudžia. 3 taškai, reikia minutės per trukėlės. Į nekomfortą įvarantis Lietkabelį, kitu atveju jokių variantų neturi. Šiandien aikštelės šeimininkai, Lukas Aukštipulis Žukauskas. Pradusas iš 3 taškų zonos, labai svarbus metimas taiklus. Taip pačiasi diskusijose. O, vaikį gali. Lukas Aukštikalnis, per daug prabangos čia, per daug prabangos. Ketvirtajame kelinyje. Labai trūksta Justo Sinicos. Tas tritaškis metimas galėjo sumažinti Vytautas Žukauskas. Lamelo, laisvas. Na, 3 taškai! 3 taškai! Vargu, ar Prienai šiandien dar gali pasikapoti dėl pergalės, bet gali pažaisti dėl gražių epizodų ir dėl savo žiūrovų. Paršas Lavrinovičius, 76-91. Virginijus Šeškus nuotaikos šiandien nepasigerino, Prienų krepšinio gerbėjai taip pat.